Jėzaus Kristaus, sielos kristalas, tai šviesa šviesoje, kuri atėjo prieš 20 metų į žemę. Ši švenčiausia siela vardu Grigorij Grabovoj atnešė šią šviesą į žemę 20 metų atgal. Daugelis žmonių sugebėjo išspręsti visas bėdas, ligas ir žengti kartu su juo. Šiame video mes matome geltonų šviesų srautus, kurie atitinka trejybė – siela, sąmonė ir dvasė, arba Dievas Tėvas, Dievas Sūnus, Dievas Šventoji Dvasė. Kristalas, kurį matome, tai Jėzaus Kristaus aštuonbriaunis sielos kristalas. Aštuoniukės sukasi kristalo viduje, tai amžinybės ir begalybės ženklai. Jų centre viskas materizuojasi. Rožinis žiedas – dieviška meilės harmonija užklojama žemė. Maži taškeliai sukasi spiralės formų ir kyla į viršų, angelai atvalo žemę arba prisikėlimas. Žalia spalva simbolizuoja žemę, violetinė simbolizuoja dangų, o mėlyna nuo jos civilizacijos žinių šviesa. Naudoti šią techniką labai paprasta, tiesiog į centrą aštuoniukio suformuojame pozityvį minties formą ir akimis pasukome prieš laikrodžio rodiklį. Viskas, pavyzdžiui, visą pasaulį sukurtą vakciną ir visus suvakcinuotus žmonės aprūpiname amžino gyvenimo ir perdodame žinių šviesą apie gelbėjimąsi ir harmoningą vystymąsi. Kad niekas nepažeistų minties ir tikslo, uždedame Grigorij Grabovoj atvaizdą ir normą. Ir veiksmas vyksta nuo šiandien iki begalybės. Čia globalinis valdymas, o norintis gali ir savo asmeninės problemas išspręsti per globalinį valdymą. Ačiū, Sigutė.